I took the ferry to Hong Kong. I've crossed the water from the Kowloon town, and all my weaknesses are gone. There's nothing left inside to bring me down. See, world is full of love. We hope to have a lot of great moments together, and we are happy to meet you again. We will present you a video where you will see the best moments from Comenius Project. Здраво! Хотіла б поблагодарити себе не вече, дякую за то. Вже є стена за стілі, ти ж є з мобілі був чах. Моцна нам стіска, а до фана біже. Це знову візу людей. Познавізу Литві, на відео. Palios draugių parko kambėlė vat mūsų imperiusų laikmėjų.
Mes esam loti precigi par to, kas atikamus uns eras. Ką mūsų draudimą niekur nepažudys, unilgs vėl daudzus gadus. Per literatūrą, kalbėdama apie Homerą, apie Dantę, apie Leonardą da Vinci, apie ispanišką į Don Quixotą, Astridą Lindgren ir Pepe Ilgakojinę, Pragą ir Basanavičių, arba kaimynį Lačplėsį, aš prisiminsiu žmonės, jų veidus, šypsenas. Laikas ir toliau bėgs. Labai labai tikiuosi, kad mes susitiksime. Jeigu nesusitiktume, aš net nebijoju, kad mes vieni kitus prisiminsime mintyse ir širdyse. Iki pasimatymo. Bet